Kiek žmonių praeina, kiek bučinių maršrutus keičia? Kodėl nepabunda pagundo žiedai, sapnuose tiksi seni laikrodžiai? Rytas kviečia išgerti kavos. Pragoje niekas neieško prie jų, prie žemės oškinių. Maitins jie mano žolę per nykštę. Glostys jos išprotėjusias ribas, ieškos paskutinės duobės mūsų graučiams. Gal reikėjo rašyti Donelaičiui į Tolminkiemį, įdėti keletą neperskaitytų, neišleistų biografijų. Gal reikėjo rašyti raidėmis neišleistų raidžių, vaišinti nevaišinamus, persivalgiusius išganimo. Gal reikėjo rašyti. Nuo minčių skaudėjo ranką, žmonės ištvirko, neskaitė, nepirko. Siela niekada tavęs neužstos, lyg žiedadulkė išsilgus neštumo. Ten niekada pasodintas nebūsi medžiu, tolstančio išgąsdinta savo artumo. Lyg rūpintojėlis palinkęs prie kelio, be veido skaistaus, be apžėlusio vėlį, be tėvo namų duonos kalsios be stalo, kur parejai ir lyg linai mėlynai sužydėjai. Neprisimenu dienos nei ryto, ankstyvo kito. Krenta slyvos tavam lange, nebūtinai. Rudens prijuostė uostė tolstančius takus apžėlusius, neįtikėtinai. Nėra eilių tarp eilių, pasiklydusių duonos riekėjai. Žodžiams nereikėjo išeiti iš lūpų, kentėti dėl kritikų, atsisakyti autorystės. Iš netikėjimo, kai nėra vilties, ateina tikras tikėjimas. Rugiai skolina duoną, užpučia vakarą, turėtų būti jaukiau prieš mirtį. Kūnas marus, siela kekšė, abu pilini, ažūrinių mislių. Oškiniai linų